Džiaugiuosi, aišku, pergalė ir kad tas toksai posakis veikia, kad kuo sunkiau, tai geriau. Iš tikrųjų, aš kalbėjau prieš varžybas, tikiu, kad emocinis tas užtaisas tai bus niekiek neblogesnis. Todėl, kad visi žmonės, esu tai pasakęs, jeigu ko nors trūksta, mes turim atidirbti. Už tą žmogų, kurio nėra, tai kažkokia tokia gaunasi psichologinė mobilizacija ir iš tikrųjų gerai dirbo, čia nėra ką kalbėti, kaip tenai žaidėm ir rezultatas rodo, kad visai kitokia gynyba buvo. Kaip pat jau Rubinė ir pasakiau, smagu, kad žaidėt protingiau. Ar akcentas buvo bėgti kokį daugiau greitą polimą, labai kibi gynyba, vienas prieš vieną savo aikštės pusė, nes jie vyresnė komanda turi veteranų būrį? Čia ką turiu pasakyti? Ar buvo? Viskas gerai, tai mes įmetam į krepšį, aišku, turim aktyviai gintis. Ir sakau, ir rezultatas rodo, kad kitaip. O gal į naudą išėjo Elmaro nebuvimas, jis dar gal negeriausios sportinės formos po traumos, kartais ir, aišku, perlaiko kamuolį, o dabar kiti labiau ėmės iniciatyvos. Čia ne? Ponas Vaidai, jūsų mintis. Aš pasakiau prieš tai, kad yra emocinis toksai žaidėjų pakilimas, todėl kad trūksta žmogaus ir visi supranta, kad jis labai svarbus, tai dirbo ir už jį. Paulius Danusevičius pirmose rungtynėse matėm vos keletą minučių, šiandien beveik pusvalandį išžaidė, turbūt pateisino tą pasitikėjimą jūs šiandien. Visada daugiausiai taip ir sakydavo, ir sako žaidėjai, kad ačiū treneriui už pasitikėjimą, kada leidė ar startinį penketuką, kokį mažiau žinoma žaidėja, tai čia tas principas mano vis laik išlieka. Tiek žalgiriečių jaunų buvusi, kurių dar niekas neleisdavo, tai ir savus. Na, jisai daro labai didelę pažangą šiais metais. Paskutinės rungtynės Jonavoje, tai jisai nesužaidė gerai, bet jis daro pažangą ir aš sugalvojau kitaip, va dabar nėra Elmaro tokia kaip laisva vieta, nors visai ne tos pačios pozicijos, bet jisai yra geras žaidėjas, jis gali ir gintis gerai ir pataikyti taip, kad aš džiaugiuosi, kad jis pateisino mano pasitikėjimą ir kad jis dar labiau tobulėjo, jam tikrai buvo naudingas. Ketvirtam kelnyje sumažino iki 10 taškų, gynėsi aikštę, paprašyti minutės per traukėlį, iškart spurtas 8-0, jei nepaslaptis, aiškinat, kaip pulti prieš tą gynybą, kad taip viskas pasikeitė. Ne tai, kad aiškinau, aš nenoriu prarasti iniciatyvos. Aš tiesiog noriu vat, sustabdyti, ten, kada žaidėjom kartais prašau, kad žaiskit ilgiau. Jeigu 24 sekundę ten išmesit ir sirena nuaidės, tai kamuolys bus užribi, nebus jokio greito puolimo ir žais. Tai tokioje situacijoje, kada jie bando sumažinti skirtumą, nereikia žaisti tokio skuboto, neapgalvoto žaidimo. Tai tiek sakiau, kad jie protingi ir taip. Aš dėl tai po rungtynių pagyriau, kad jis protingai sužaidėt. Į kamuolį ten, man atrodo, po tos minutės per traukėlės, nors prieš aikštį čia reikia pataikyti iš toli, bet man atrodo, ten Giedrius įmetė iš pokrepšio, paskui dar kažkas, tai vat, būtent, kad nesvarbu, kad aikštė, bet reikia gerai žaisti kamuolį. Apie psichologijos svarbą kalbėjote ir po rungtynių, ten ant parketo, šiaip atrodo, pas jūs viskas gerai su ta psichologija, nes ir prieš rungtynės su šypsenom apšilime, paskui taip sunkiau pradėjot mačą, bet paskui įsibėgėjot, koks tas emocinis fonas. Tai jūs norėtumėt paklausti žaidėjų. Aš gal atrodė šia keistai, net sunku, mes esam aktoriai aikštelė, mes žaidėm žiūrovom ir niekam nemalonu žiūrėti į tą tokį nusiminusių, liūdną veidą, nepataikiau, nesiseka, ten rankas dar sumušti. Aš vis laik sakau, kad suraskit, jeigu nusišypsot žmonėm. Nu, vieni kitiem nusišypsokit, kitam bus lengviau žaisti, tas, kuris suklydo, teikit, ten palieskit. Mano tokia filosofija visada buvo, kad žaidėjai turi būti tokie emociniam pakilime ir turi nebijot ten šypsot, nebijot klystis, čia yra žaidimas vis tik. Linksma šiaip žiūrint ir Jusufą Sanoną ir aikštelį įsiaučia, bet ir ant solelio matėm šokių judesių šiandien ir tą tokį linksmą metimą. Kaip atrodo tas jūsų darbas, juo ar kaip vertinat? Šiek tiek panašus į Tajų Websterį šiaip. Aš negaliu pasakyti visų tokių niuansų, čia nelabai daug dirbam, su kitais žaidėjais dirbė visus metus. Jis sakysim, pasiruošęs priimti informacijos, o tai čia yra gera savybė. Jis pasiruošęs priimti informaciją, jis yra toksai vat, su šypsena, tokio charakterio žmogus, jam ką nors pasakai, jisai dėkoja.
Jeigu suklydo, jisai atsiprašo, man jisai puikus. Šia Dzūkija įveikė Rytą, kaip vertinat šitą faktą? Tai nesistebiu. Jie ir praeitose rungtynėse buvo tas skirtumas toks galutinis didelis, bet ten trys kėlinius ir dar daugiau žaidė tokį apylygį žaidimą. Ir Dzūkija galų gale visą sezoną rodo tą gerą krepšinį. Jie su Žalgiriu ten žaidė lygiai po pratesimo pralaimį, jie gali prieš bet kokį, prieš Neptūną, bet prieš bet ką gali laimėti. Jie gerą lygį pasiekusi komandą, aš nesistebiu. Aš dabar nesistebėsiu, jeigu dar dvi rungtynės likusios bus taip pat su priešingais rezultatais ir bus keturi rezultatai 1-1. Nesistebėsiu, dėl kad matėt vakar, kaip vyko varžybos, tai jūs parodė, kad va, visos komandos gali kautis, tiek Lietkabelis, Juventus buvo atkaklikovo, tiek Žalgiris. Gal buvo persvara, bet galutinis rezultatas parodo, kad gali kautis, taip kad Neptūnas gal irgi taip pat susikaus, taip kad čia nėra ką stebėtis, čia yra play-offai. Nu, mintys tokios, kad aš, žinot, toks šitas rungtynės pavadinčiau be variantų, nes Šiauliai mum davė tokį fiziškumą šiandien nuo pat pradžių. Šitą išleido realiai keturis didelius ten, nu visi galėjo eit po krepšių, kaip sakant, mušt viską, nu mes aišku, tuose dalykuose galim baudą padaryti, nepadarėm, bet tie tritaškiai šiandien atbulai buvo. Tie tritaškiai jiem nekrito, jie viską darė mums iš po krepšių. Nu ir aišku, žinot, čia tokia bėda, ne bėda, bet matom, ką jie daro, nuo kokių mūsų žaidėjų atsitraukia tie žaidėjai šiandien iš 12-1. Iš 12-2, man atrodo, ten Kisėlių 6-1, Džefas, nu jie eina su, kaip sakant, su ta mintim padėti, kad mes daro stepautus, rizikuoja nuo vieno žmogaus, nu, yra tas dalykas ir tai aišku, bet tai vas sakau, ir aišku, pagrindinis yra dalykas, norėjom pradėti rungtynės irgi su dideliu, tipo penketu, nu, taip pat stovėti, bet, nu, matėm, kad nestovėjom ir realiai nieko nepasiteisino, nes yra 46-25, įsivaizduojat. Ir mes, kai esam komanda, kuri LKL pagal atkovotus kamuolius, polime, man atrodo, mes tik tai nusileidžiam Žalgiriui, polime. Tai šiandien 5 kamuoliai. Aš nežinau, aš galima visko čia prigalvoti, bet aš galvoju, viskas susidėjo ir aš manau, to Almoro nebuvimas davė visiems per galvą, va, nėra Almoro, čia taip viskas žaidėjas, pagrindinis žaidėjas, o čia taip būna, kai vienų pagrindinių žaidėjų nėra, kiti žaidėjai pasijaučia daugiau laiko ir pažiūrėkit, čia ne visai kitaip atrodė visi. Tai aš manau, čia, kaip sakant, žingsnis po žingsnio visą tą rezultatą. Aišku, tą rezultatą mes gal galėjom palaikyti, bet aš manau, šiandien kokie virš 10-12 taškų, tai toks rezultatas galėjo būti tikrai, nes nu, neturėjom ką prieš pastatyti, nes jie ten fiziškesni, tai mes, reiškia, turim iš toliau atakuoti, ką mes ir darėm. Tas atakavimas neišeina, nu, nors pataikėm 31, atrodo, bet, nu, bet daug prametėm, 31%, bet daug prametėm, ypač labai laisvi iš vis, Kisėlius, nu, pažiūrėkit, metė, nu, iš vis laisvi. 5-6 metrai, nu, tai ką daryti tada, jeigu laisvas žmogus, kai gerai, sako, laimi, šiam sakau, tai gal ne mes, tai ką treneri daryti? Nu, realiai jis teisus, žmogus laisvas reikia mes. Nu, ir aišku, tas jų stepautas, tai mūsų Lekontės bėda atjungia iš visi žaidimo, jis su tuo stepautu, matom, mūsų Palacio yra, kaip ir sako, visi lengvas žmogus, kuris dažniausia tą vadina topą žaidžia, jie tokį, bandėm kažką, žinot, matėt, bandėm kažką zoną, truputį, bet mes realiai nesiruošę, tai zonai tas Žefas, bet tik tai, žinot, kai sakau zoną, jeigu sustoja aikštė, tai reiškia, iš pokrepšio turi negauti, jau geriau metą iš toli, tako, nu, tai, nu viskas atbulai, kaip sakant, nu, bet aš manau, viena pagrindinių tokių priežasčių, nu, tai 21 kamuolys pralaimėtas. Nežinau, ar taip galima laimėti. Galima, bet tai tada turi puolime jau stebuklingai žaisti. Kokia pas jūs komandai žaidėjų ta situacija energijos klausimų po pirmų rungtynių? Aš nežinau, tai žinot, kai laimi, tai atrodo, tos energijos visi turi. O kai pralaimi, atrodo, nei pas vieną nėra. Bet aš dar kartą sakau, kad jie labai didelį mums kontaktą davė.
Mes niekur, pažiūrėkit, ant baudos ribos, mes niekur negaudom kamulio laisvai. Nu, išskyrus tuos numetimus į kampus, bet jeigu žaidžiam penktam priimt ar kažką, nu, mes niekur negaunam to. Prantat? Tai yra, sakau, čia yra toks dalykas, nu, labai sunku žaisti, nes išmuša vieną žmogų, išmuša antrą ir, nu, čia, sakau, aš manau, sakau, šiandien mums jie kažkaip davė tokį fiziškumą, kad tikrai mes nebuvom pasiruošę tam. Tai tuo fiziškumu turbūt bandyčiau leikirsti penktadienį jo navoje. Tai faktas, klausykit, nu, čia nėra paslaptis. Mes ar būtum žaidę su Utena, tą patį jie būtų darę. Nu, jie mato mūsų tą problemą ir jie tą problemą, pažiūrėkit, nuo pačio kiekvieną. Mes irgi turėtum tokį kažką, kai jie išeina Stankevičius, mes sutarėm lyg tai viskas gerai. Nu, tai suprantate, nu, yra kaip yra, nu, ką padarysim.